Šiandien žiniuose. Iš Alitaus į valstybės parengtas ir žiemai pritaikytas patalpas išvyko paskutiniai likę migrantai. Tikėtina, kad Alitus net nepajautė, kad migrantai yra, galbūt būtų pirmosiom dienomis, buvo toks ažiotažas, ar čia bus saugu. Lietuvos socialinių darbuotojų dienos proga Alitaus socialinius darbuotojus aplankė ir pasveikino miesto savivaldybės meras Nerijus Cesiulis ir vicemerė Jurgita Šukevičienė. Nemažai daliai žmonių socialinis darbuotojas yra reikalingas išklausytojo vaidmenyje. Jonaviečių gynyboje strigusi Dzūkija nusileidusi bet. Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizijos žinios ir aš, Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Nuo šiandien Alitaus aerodromo patalpos tuščios. Čia dar vasarą apgyvendinti migrantai pirmadienį išvežti į valstybės parengtas ir žiemai pritaikytas patalpas. Praneša žurnalistė Rūta Kašėtienė. Iš laikino apgyvendinimo vietos Alytuje į valstybės parengtas ir žiemai pritaikytas patalpas pirmadienį išvežti paskutiniai migrantai – 50 vyrų. Aš manau, kad viskas vyksta sklandžiai, pareigūnai šitam pervežimui yra pasiruošę. Mūsų migrantai irgi jau beveik susidėjo daiktus. Na, jiems buvo išdalinti krepšiai daiktam susidėti ir jie susidėjo tuos daiktus ir dabar tiesiog laukiam to susodinimo. Pasak miesto mero Nerijaus Cesiulio, Alytuje migrantams buvo sukurtos geriausios sąlygos. Kai kurie svetimšaliai iš Alytaus išvykti nenori, teigia miesto vadovas. Tikrai valstybėje, kai buvo sunku, išėsime pagalbos ranką, apgyvendiname, pasirūpiname ir tikrai aš manau, kad Alytus sukūrė geriausias, kaip mums žinoma, geriausias sąlygas migrantams. Tačiau šiandieną prieš 2 savaitės iškeliavo moteris pirmiausiai, 20 moterų, ir šiandieną 50 migrantų irgi iškeliavo iš Lietuvos, vieni į Užkardą, vieni į Kabelius, kiti dar kažkur. Jie bus išskaidomi pagal tautybės, pagal tam tikrą atranką, ir Alytus vėl grįžta į normalų gyvenimą, kurį gyveno iki tol, nors tikėtina, kad Alytus net nepajautė, kad migrantai yra, galbūt būtų pirmosiom dienomis, buvo toks ažiotažas, ar čia bus saugu, ar čia viskas bus gerai, ar jie nepabėgs. Tai kol kas nepabėgo nei vienas, tikrai savivaldybė susitvarkė ir Raudonas kryžius, ir daugybė kitų organizacijų, kurios mums padėjo. Antras dalykas, migrantai mums nekainavo beveik nieko, nes viską apmokėjo valstybė ir visus pinigus skyrė valstybė. Įrengėme tualetus, įrengėme dušus, įrengėme tam tikras patalpas, persirengėme ar panašiai, bet šitoje vietoje planavom įrengti net ir šildymo sistemą, tačiau valstybė pasakė, kad ne, iki spalio pirmos dienos jie tikrai iškeliaus ir šildymo sistemos nereikia įrenginėti. Tai tada neįrenginėjame sistemos ir patalpos yra, nors mums atrodo jos prastos, tačiau žinant, kad kai kas miega garažuose, kai kas miega palapinėse šlapiose ant žemės, tikrai šios patalpos yra labai geros ir migrantai tikrai nenori, yra net ir verkinčių, kad palieka šios patalpas ir prašo dar pasilikti. Alytuje migrantai gyveno beveik 3 mėnesius. Per šį laikotarpį nueitas ilgas ir sudėtingas kelias, tad iššūkių buvo nemažai, sako miesto vicemerė Jurgita Šukevičienė. Tai pirmieji iššūkiai, tai migrantai atvyko Liepos 3 dieną, tai iš tikrųjų beveik 3 mėnesiai, tai nueitas ilgas ir nelengvas, sakyčiau, netgi sudėtingas kelias, na, kol šiandien jie išvyksta toliau. Tai tų iššūkių tikrai buvo nemažai ir ūkinių, tikriausiai jau kartojamės kiekvieną kartą kalbėdami, na, tai ir ūkinių iššūkių, ir žinoma, tų socialinių, nes tiek miestiečių suprantamas tas, na, tokia suklusimas ir įtampa, sakykim, na, tai buvo neįprasta situacija, ne tik Alytui, bet ir Lietuvai, na, ir šiandien, kaip matome, šios dienos atomazga. Na, kaip matot, jie pasiima savo daiktus, tų daiktų mes irgi, na, stebite, kad jų išsiveža daugiau, nes atvyko jie prieš 3 mėnesius tiesiog, na, su celofaniniu maišeliu rankoje, tai žinoma ir saukota buvo, ir valstybės institucijų, ir taip pat nevyriausybinių organizacijų aukos buvo pakankamai reguliarios. Manėm, kad trumpesnis periodas bus jų gyvenimo čia. Atrodo, kad su viskuo susitvarkėme. Mūsų buvo paprašyta užtikrinti jiems stogą virš galvos ir, aišku, savaime maitinimą tiek, kiek jie čia gyveno. Tai tas viskas buvo ir padaryta. Tiesiog jie čia gyveno, buvo maitinami, uždaryti, ta prasme, saugomi.
Ir na, jau čia ne mūsų buvo reikalas juos saugoti, bet aš manau, kad ir pareigūnai puikiai susitvarkė, jokių incidentų nebuvo. Nelengvas laikotarpis buvo ir patiems migrantams, tačiau nors ir uždaryti, kai kurie pasakoja turėję ir gražių akimirkų. Niekada nemaniau, kad teks atsidurti tokioje situacijoje, kad gyvenimas taps toks sudėtingas. Man asmeniškai kiekviena diena buvo gera, nes jaučiau ramybę. Pirmą kartą gyvenime nereikėjo nuo ko nors bėgti ir slėptis. Viskas man buvo gerai. Vyras taip pat sako, spėjęs pamėgti lietuvišką maistą. Pirmą kartą valgiau tiek daug įvairių sriubų. Afrikoje buvau pratęs prie vienos. Patiko tiekiamas įvairus maistas. Pavyzdžiui, trintos bulvės, kai jas patiekdavo su vištiena. Svetimšalius Alytuje lankydavęs ir dvasinę pagalbą teikęs pastorius Marian Kozak pasakojo, jog sunkiausia šiems žmonėms buvo ir yra nežinomybė. Na, jiems iš tikrųjų buvo sunku, nes nežinomybė gyveno ir nežinau, kas bus ateityje. Dėl to jiems buvo sunku iš tikrųjų, bet mums truputį iš dalies pavyko pagost juos ir suteikti naują viltį. Pastebėm, kad jie yra geri žmonės, kurie myli žmonės ir Dievą. Esu pats pastorus ir pasistengiau paraginti, patrasinti juos, kad jie toliau gyventų su Dievu, nepaisant visokių situacijų. Ir meldėmės už juos ir skaitėm iš švento rašto. Prieš išvykimą svetimšaliams buvo atlikti greitieji antigeno testai, įduotas pietų davinys. Migrantų apgyvendinimas Alytuje atsiejo daugiau nei 100 000 eurų. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Lietuvos socialinių darbuotojų dienos proga Alytaus miesto gyventojams socialinės paslaugas teikiančiose įstaigose apsilankė savivaldybės vadovai su profesinė švente pasveikins socialinius darbuotojus bei įteikė padėkos raštus. Profesinė šventė šiandien mini socialiniai darbuotojai. Lietuvos socialinių darbuotojų dienos proga Alytaus miesto socialinius darbuotojus aplankė ir pasveikino savivaldybės meras Nerijus Cesiulis ir jo pavaduotoja Jurgita Šukevičienė. Miesto vadovų šventinio vizito sulaukė ir Alytaus nakvynės namuose dirbantys socialiniai darbuotojai. Už prasmingą reikalingą darbą trims įteikti padėkos raštai. Šiemet nusprendėme aplankyti vieną įstaigą, parodyti kiekvieną įstaigą dėmesį, išgirsti apie įstaigos esamas problemas ir padėkoti, kad iš tikrųjų tie žmonės dirba su ta žmonių grupė, kuriems labiausiai reikia. Ir dažnai žmonėms reikia ne kažkos pašalpos, ne kompensacijos, labai dažnai reikia žmonėms gero žodžio, patarimo. Ir tie žmonės, iš tikrųjų, matom tų sėkmės istorijų ir ypatingai nakvynės namuose, matom, kad žmonės, kurie atrodo, kad jau iš jų visuomenė nieko nesitikė, jie staiga susitokė, atranda naujus gyvenimus, nustoja vartotis alkoholį ir toliau integruojasi į mūsų gyvenimą. Tai labai džiugios tokios istorijos ir tikrai tų žmonių yra mieste, aš manau, visame pasaulyje tokių žmonių yra ir kuriais mes reikia rūpintis, o socialiniai darbuotojai yra arčiausiai jų. Tai tikrai jų darbai nėra patys lengviausi, dėl to mūsų gražų žodžiai, padėkos yra skirtos jiems. Tai socialinio darbuotojo diena švenčiama minima ir švenčiama Lietuvoje šiandien. Tai iš tikrųjų socialiniams darbuotojams jų darbas yra labai jautrus, atsakingas. Ir linkiu tos ištvermės, neprarasti jautrumo, nepaskęsti kasdienybės rūpesčiuose ir iš tikrųjų dalinti tą dėmesį, meilę, šilumą tiems, kuriems labiausiai reikia. Pasak Alytaus nakvynės namų direktoriaus Artūro Galakvoščiaus, socialinis darbas teikiant paslaugas socialinės rizikos asmenims reikalauja kantrybės, ištvermės ir tolerancijos. Na, iš tikrųjų, tai darbas tikrai psichologiškai sunkus, nes tai yra socialinė grupė sunki, su didelėm problemom, vartojantys alkoholį ir turintys kitų priklausomybių žmonės, jie atstumti visuomenės. Todėl tas darbas tikrai ypatingai nervų daug kainuojantis, daug reikia tolerancijos turėti. Didžiausias iššūkis tai neblaivus asmenys arba pavartoja narkotinės medžiagas. Tai tada iš tikrųjų mes patys žinom, kad neadekvačiai pradeda žmogus elgtis. Džiaugiuosi, kad ištvermės turi darbuotojai,
Žinoma, stengiamės kiek įmanoma darbo užmokestį didinti, kad būtų ta motyvacija. Vat ir mero dėmesys darbuotojams irgi naudą duoda, nes supraskim vieną dalyką, kad mes dėmesį skiriam žmonėm, o patys yra tai, kada gaunam to dėmesio. Ir šiandien vat, apsilankė miesto vadovai, tą dėmesį parodė, tai irgi džiugu, kad nepamiršta, kad mes tokie esam. Alytaus miesto savivaldybės padėka džiaugiasi Alytaus nakvynės namuose socialinį darbą dirbantį Ieva Šeškutė. Socialinė darbuotoja atskleidžia, kas motyvuoja dirbant šį prasmingą, nors ir nelengvą darbą. Tai yra labai svarbu, labai gerai yra būti pastebėtam, įvertintam, kadangi, kaip minėjo įstaigos vadovas, šioje darbo srityje labai svarbi motyvacinė sistema. Tai tiesiog labai už tai esu dėkinga. Kas jis motyvuoja dirbti šį darbą? Buvimas šalia žmogaus. Buvimas šalia žmogaus ir tame buvime galėjimas jam padėti. Labai svarbus žmogiškasis faktorius, kadangi profesija pati iš savęs yra tokia. Ir labai dažnai žmogui yra svarbu bendrauti ne tik kaip su instituciniu darbuotoju, tačiau kaip su žmogumi, kuris visada eina šalia jo. Nemažai daliai žmonių socialinis darbuotojas yra reikalingas išklausytojo vaidmenyje. Tai pagal kiekvieno poreikį stengiamas ir atliepti jo poreikis atliepti pagal kiekvieno situaciją. Miesto vadovai dovanas padėkos raštus įteikė ir Alytaus miesto socialinių paslaugų, medicininės reabilitacijos ir sporto, Alytaus miesto bendruomenės šeimos centruose bei socialinės paramos skyriuje. Socialiniams darbuotojams kiekvienoje įstaigoje skambėjo gyvai atliekami muzikos kūriniai. Na, o toliau žiniuose matysite dienos kriminalus. Rugsėjo 22 dieną apie 20 valandą Lazdijų rajone Šventažerio miestelyje neblaivus vyras smurtavo prieš neblaivę sugyventinę. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas ilgalaikio sulaikimo patalpą. Rugsėjo 22 dieną apie 23 valandą Lazdijų rajone Burakavo kaime namuose neblaivus vyras smurtavo prieš savo motiną. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas ilgalaikio sulaikimo patalpą. Rugsėjo 23 dieną apie 20 valandą Varėnos rajone Merkinės miestelyje neblaivus vyras vairuodamas automobilį Honda CR-V jo nesuvaldė ir nuvažiavo į griovį. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas ilgalaikio sulaikimo patalpą. Rugsėjo 26 dieną apie 21 valandą Prienuose Kestučio gatvėje konflikto metu neblaivi moteris smurto prieš nepilnametę dukrą. Įtariamoji sulaikyta ir uždaryta ilgalaikio sulaikimo patalpą. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Vakar Alytaus Dzūkijos krepšininkai keliavo į Jonavą, kur sužaidė Lietuvos krepšinio lygos rungtynes. Pas lygos debutantus viešėjusiems alytiškiams nepavyko rimčiau pakovoti dėl pergalės ir rungtynes pralaimėjo. Pasakojo kolega Marius Šagunevičius. Jonavos sporto arenoje sekmadienio vakaras sužaistos Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Ant parketo žengė vietos IBET ir Alytaus Dzūkijos ekipos. Mačo kontrolę rungtynių pradžioje praradę Dzūkai patyrė pralaimėjimą – 85-63. Didžiąją pirmojo kėlinio dalį alytiškiai laikėsi saugiu atstumu, tačiau per likusias pusantros minutės IBET spurtavo 6-0 ir po Laklano Andersono dvitaškio įgijo 9 taškų pranašumą. Antrajame ketvirtyje aukštaūgių vedamas IBET galingai spurtavo, o po Laimono Kisieliaus tolimo šūvio pranašumas išaugo iki 25 taškų. Po pirmos rungtynių pusės alytiškiai atsilikinėjo – 46-23. Per antrąją mačo dalį stebuklų neįvyko. Jonavos klubas sugebėjo išlaikyti persvarą bei privertė alytiškius nusileisti – 85-63. Rezultatyviausiai Dzūkų gretose rungtyniavo Aleksandras Aranitovičius ir Justas Furmanavičius, kurie pelnė po 10 bei 9 taškus pridėjo Dylanas Frajus. Mes pralošim, kažkas tai turi pralaimėti krepšinis. Aišku, išmušė iš vėžių šiek tiek toks Jonavo žaidimas ant baudų ribos. Tai nežinau, ten baudų. Būdavo, nebūdavo, buvo, nebuvo teisėjai. Traktavo savaip, vadinasi, nebuvo, bet ne tame esmė. Esmė, kad mes nusileidome tame kontakte.
pralaimėjo, manau, visas mikro dvikovas penktoji pozicijai. Kitas LKL rungtynės alitiškai žais spalio 4 dieną, kuomet namų tvirtovėje priims Prienų Labas GAS. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro. Antradienį sulauksime dar vienos maloniai rudeniškos dienos. Daugiau debesų telksis tik ties rytiniais rajonais, kai kur gali nežymiai ir palynoti. Vėjas išliks nestiprus, pūs iš rytų pietryčių. Rytą dirvos paviršyje formuosis šalnos iki 2 laipsnių šalčio. Šį kartą didesnė jų tikimybė bus Žemaitijoje. Artimiausią naktį Lietuvoje ir Kaune oras atvės iki 8, Vilniuje ir Klaipėdoje iki 7 laipsnių šilumos. Antradienio dieną Alytuje ir Vilniuje bus 13, Kaune ir Klaipėdoje 14 laipsnių šilumos.